Vėl sulaukėme pavasario ir kągi tai reiškia? Tai reiškia ne tik, kad vienas metų laikas pakeitė kitą metų laiką, tai reiškia ne tik, jog šaltį iškeitėme kiek mažesnį šaltį. Kiekvienas iš mūsų žino, jog kiekvieno pavasario pradžioje Ukmergėje prasideda fantastiškas festivalis Percussion Ukmergėje. Tai iš ties unikalus festivalis ir ukmergiškiai pagristai gali juo didžiuotis. Labai džiugu, kad į šią sceną eilinį kartą su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena atkeliauja perkusinės muzikos šventė. Labas vakaras, ponus ir ponai. Iš visos širdies sveikinu jūs su artėjančia nepriklausomybės diena ir prasidedančiu perkusijos festivaliu. Skelbiu festivalį atdarytų. Thank you.